pakalbėti šiandieną į studijos atidarymą. Šita studija yra dabar, kuri padaryta, yra geriausia. Aš pirmą kartą garsų įrašų studijoj. Švaru, kaip operaciniai, tik spalvos netos, ir kada viską paaiškino, tada, nu, aš šiek tiek ir statybininkas, ir inžinierius, ir verslininkas, tai pilnai suprantu, kodėl tai padaryta, ir garso kokybė yra beprotiškai švari. Garso prasme, tai aš tikrai išbandysiu šią studiją, mes su Linu apie tai kalbėjom, ir tada aš pasakysiu iš tikrųjų, kaip yra. Čia yra kosminis laivas, čia man primena kosminį laivą. Čia labai skoningai padaryta, ar tai yra graži aplinka būti. 2 metus užtrukęs procesas, virto tikrai stebuklų, mes šiuo metu visi stovim ant oro. Čia nėra užmušta visiškai akustika, yra ir sienų, kurios turi atspindžių, bet skaitosi 20% natūralių atspindžių turi likti studijoje. Tokie meno kūriniai, galima sakyti technologiniai, jie verčia tave būti įkvėptam. Realiai, kai paklausiau kūrinius, tos, kuriuos pas mane daryti, kuris žinau, kaip puikiausiai kaip skamba, tai, nu, garsas geras. Teko kurti muziką ir kino filmams, ir teatro spektakliams, ir labai labai daug tos muzikos padaryti. Ir vis neturėdavo aš tos savo studijos, kažkokį kambarį nuomuojas, išsimuši ten batom, bet tai nėra studija, tai tik tai pavadinkim kūrybinė aplinka. Dabar belieka tik smulkmena – sukurti muziką. Šiuo metu įrašinėjau albumą Vandenynai ir visi kūriniai, kurie buvo sukurti iki studijos, visi čia yra perdaromi suvedimai. Aš dirbau su garsu 20 metų, tai dabar garsas labai labai stipriai pasikeitė. Šiaip tai jam iš esmės tam, ką jisai daro, nieko netrūksta. Ir užsispyrimo gal kartais per daug, bet norint gerų vaisių visada reikia daug darbo įdėti. Jis deda labai daug darbo, pradant jo pirmais kasėtėmis ir baigiant dabar vinilais. Visa produkcija ir koncertai ir tai, ką jis veikia, viskas yra aukštoj kokybei. Tas negali nežavėti. Vienas iš tų vyrų vokalistų, kuris švariai dainuoja, kad visi suprastų, pro šalį nedainuoja. Natos nėra pas jį pro šalį. Tai jam davė smuikas, tai jam davė tikrai daug kas smuikas. Būtent turėjo tokią klausą. Tai va tuo aš labai žaviuosi savo broliu. Į kiekvieną darbą savo žiūri labai priekabiai ir daro aukščiausios kokybės produkciją. Tai yra labai džiaugsminga. Linas yra entuziastas, jis dega muziką ir tai yra svarbiausia apie jį. Jis yra vaikščianti muzikos energija. Jis galėtų būti žmogus, kuris reklamuoja muziką kaip tokią. Jis labai tiktų. Jį pamatai ir viskas aišku. Jis yra muzikantas, jo vieta scenoje.